Dainos, kurias dainuojame. Sveiki, čia podcastas, tinklalaidė ar tiesiog pokalbis Dainos, kurias dainuojame ir aš, Justinas Žilinskas. Mane seniai domino klausimas, kaip gimsta dainos, kaip gimsta tas teksto ir muzikos lydinys, lydinti žmoniją milijonus metų. Kalbėdamas su įvairiais žmonėmis, aš bandysiu suprasti dainų gimimo mechanizmus, ypatybės, gal net receptus. Jeigu tai įdomu ir jums, kviečiu keliauti kartu. Nors ir birželis, bet dar neprašvito. Laikrodis rodo skaičius trečią ryto. Namas senas, toks raudonų plytų. Čerpių stogas saugo, kad į vidų neprilytų. Suknelė ant fotelio, ne fotomodelio. Norėtų, bet tokios net nežiūri į pusę jo. Nesiskutęs jo, trečią dieną jo. Cigaretės milksta tvirto rankojų. Komisaras vyras visai geras. Geria būna pisa, bopas būna. Pirmajam pokalbiui pasikviečiau žmogų, kuris tik sukūrė dainų detektyvą. Taip, jums nepasigirdo. Detektyvą. Repo detektyvą. Jis daugeliui pažįstamas G&G sindikato planabalsis Kastytis Sarnickas arba Kastetas. Tad kviečiu klausytis. Tai ką, labas Kastyti. Labas. Tave aišku, galima būtų pristatyti labai plačiai, bet galima labai pristatyti ir paprastai. Kastetas. Viskas. Ir visiems viskas aišku, ar ne? Nu, visiems nežinau kaip, bet nu, yra gal tam iš senesnės kartos, iš vyresnės, kurie labiau žino. Jaunimas, tai nežinau. Kiek jau metų šitą kličką nešioji? Tai turbūt nuo kokių 14-15 metų, tai jau čia artėja 30 metis, žinai. Eitų savo, nu tai čia... 30 metų gal. Tu neseniai pristatei visiškai tokį unikalų projektą, na, bent jau aš nieko panašaus nebuvau matęs, tai yra repo detektyvas Žėručio gatvės byla. Ir būtent sakei viename iš interviu, kad tai buvo iš noro pabandyti sukurti tokią muzikinę pasakojimą istoriją, mat nugirdai kaip du žmonės, toksai Razauskas ir toksai Žilinskas, diskutavo žodžiu, kad... Lietuvos dainų kultūroje mes neturime tokio naratyvinio pasakojimo tradicijos. Ir tai jau ne pirmas tavo bandymas, per pirmą karantiną buvo Bueno Casteto ten Social Club, ar kažkaip panašiai vadinasi, ar ne? Aš prašau, kad taip nepagarbiai neišmokau mintinai pavadinimo. Tai gali papasakoti, kas tave patraukė būtent į tokius pasakojamuosius bandinis? Aš... Visą laiką buvau nuo senų laikų, kai pradėjau rašyti tekstus su sindikatu, tai čia nuo kokių 99 metų pas mane, visą laiką buvo tas, kad man lengviau buvo save atskleisti, žinai, kaip tokį žmogų, kuris rašo, pavadinkim, tą naratyvinį tekstą, jis pasakoja kažkokią istoriją. Čia gal yra bėda ta, kad aš nesu geras poetas, aš nemoku, žinai, rašyti tokios poezijos, kuri galėtų giliai sujaudinti ten, žinai, parinkti metaforą, žodžius, aišku, bandžiau visą gyvenimą tą daryti, rašydamas tokius, žinai, tekstus, bet ilgainiui, vat, kai jau suėjo ten 40 metų, 45, aš supratau, kad, nu, velnės, nu, aš nesu poetas ir niekada jo netapsiu, jeigu Dievas nedavė, žinai, man parašyti gerą teksto, o vidutiniškus tekstus, aš aišku, ir dabar, žinai, bandau ten kažkokias, pavadinkim tą, tokio tipo dainas ir kažką rašyti, bet tai nėra tai, žinai, kuo aš ten žaviuosi ir kas mane patinka ir kas iš karto suvirpina širdį. Ir nuo senų laikų savo, kai mes dar pradėjom su sindikatu grot, buvo pirmosios tos dainos, žinai, mano dainos, repo, žinai, sunku pavadinti, bet aš gal šitam pokalbio metu jas vadinsiu, nors aš pats ironiškai žiūriu į pavadinimą repo daina, žinai. Tai į tokios buvo, žinai, kaip parūkyko, po to padarykė pas mus ten Tomas, kurios, žinai, buvo savotiškos tokios istorijos pasakojimai. Ar tai Tomas yra tavo tekstu? Kiekvienas pas mus, va, G&G sindikatas, jeigu yra, tai tas, kuris šneka, tai realiai tai yra jo tekstas. Visą laiką galima pagal tą atskirti, nes kiekvienas savo tekstus rašo. Yra tik tai kelios dainos, gal, žinai, mes parašę ten esam gal 100 dainų tų repo, bet yra gal kelios dainos, kur Svaras repuoja mano tekstą, o aš repuoju Svaro tekstą. Tai yra tokių atvejų, bet tai yra išimtiniai, gal vienas ar dvi dainos. Tai va, ir visą laiką man sekdavosi lengviau papasakoti kokią nors istoriją. Bet, nu, situacija lietuviškam repe ir visam tam
lietuviškoje muzikoje aplamai, kad Lietuvoje daina skaitosi tada, kada, žinai, va, kaip pas Andrių Mamontovą, kada gausybė simbolių, nebūtinai jie ten geriai galbūt ar kažkas, nu ir, prasme, va, tada skaitosi daina, tai yra poezija, tai, žinai, va, tu dainininkas. Dangus, žvaigždė. Jo, dangus, atis. Žvaigždė, ten, žinai, kūdikis ant rankų, ten, žinai, ten pieva. Užrakinanti laisvė. Nu, tai va, ir visą laiką, žinai, persikėjo vidinis tas kompleksas viduje, kad, nu, velnės, aš, nu, dainos turi būti tokios, būtent tokios, žinai. Bet, nu, aš mėgdavau rašyti tas naratyvinės tokias, ir kiekvienam albume sindikato būdavo, ir aš pats rašydavau savo kažkokį solo dainas, ir, va, sakau, tas novelės bandžiau leist. Ir, va, man tada užkliuvo tas pokalbis jūsų, kad jūs, žinai, kažkaip pradėjo diskutuoti, aš niekada apie tai pats viduj nesvarstydavau, žinai, nu, kas čia yra, kodėl, kas čia, kuo čia skiriasi, ar čia vienokia, ar kitokia daina, žinai, gal, nu, vis tiek, tu asmeniškai viduj priimi, kad, žinai, poezija yra poezija, o čia, žinai, kad tu blevizgoji ten kažkokią nesąmonę, tai yra nesąmonė. Ir kažkaip užkliuvo tas jūsų diskusija tokia, kad jūs ten, žinai, kodėl Lietuvoje nėra plamai tų tokių dainų, kurios pasakotų kažkokią istoriją, galbūt, ar ten kažkas įdomiai, neįdomiai, žinai. Nusigilinant iki to, žinai, kad galbūt mes neturim tautinio epo aplamai, kuris, žinai, kuris išmokintų tos tradicijos. Mes baladės nelabai turime. Poetai, kai kurie parašė, ten Maironio yra keletas baladžių, dar ten kažko, bet taip. Tokio atsirastų, taip, nu, lyg ir neturime. Man toks įspūdis. Tai va, ir kažkaip aš pagalvojau, gal rimtai, gal čia nėra, vėl nežino, ko čia kompleksuo dėl šių šitų dalykų, jo labai atsakau, nu, yra tie bandymai, kuriuos, žinai, aš kai kada parašau, ir jie visai pavykia, žinai, būna, ir viskas, ir gal reikia, nesakau, kad vien tik tai šokti į tą žanrą, tokį, žinai, bet, nu, kodėl jo nepavystyti. Ir aš atsimenu, kai buvo mano, prieš knygų mūgę kažkaip buvo interviu su, po mano knygos, ar kažkaip sako, nu, va, čia gal kažką, kaip čia toliau, dainos ar kas, ir aš kažkaip buvo tada užsiminiau, kad aš norėčiau sukurti dainą, albumą ar kažką kaip detektyvą. Nu, tokia buvo, aš mėgstu mintis prieš du metus kokius gal. Nu, kad būtų įdomu tą pamatyti, bet iš tikrųjų tokiam vis tiek reikia laiko užsispyrimo ir kad tą įgyvendinti. Ir dabar vat, visas šitas laikotarpis, kada mažai tų koncertų arba jų iš viso nėra, kada tu pasirinkti gyvenimą tokį, kad arba guli ant lovos, arba atsikeli ryte ir kažką darai, tai aš pasirinkau tą, kad atsikelt ryte ir kažką daryt ir pradėjau rašyti tą savo istoriją tokią. Aišku, pavyzdžių jokių nėra, tu net neįsivaizduoji, kaip tai bus ir ar tai bus kažkam įdomu. Aš suprantu, kad tai, žinai, mes vis tiek esam kaip sindikatas, mes esam sukūrę daug populiarių dainų, tu kiekvieną dainą kurdamas, nebūtinai tu galvoji apie jos populiarumą, bet, nu, bent jau apie jos sklaidą, apie kažką, kas ją klausys, vizualizuoja, klausytoja, žiūrova, tu supranti, kad, nu, tai yra mūsų gyvenimas, mes iš to gyvenam, iš principo, iš koncertų, ir tu kurdamas tokį dalyką, tu supranti, kad tu su juo, nu, stadionė negruosi. Nu, kaip pasakyti, tu kuri savo, visiškai atsipalaidavęs, negalvoji ten, aišku, stengiasi padaryti taip, kad nebūtų gėda prieš žmonės kažkiek. Nors aš prieš paleisdamas tikrai išgyvenau, aš visą laiką išgyvenu jautriai dėl savo, pavadinkime taip, kūrybos, jaučiu tokį vidinį gėdos jausmą, nes, nu, mėgstu klausyti daug muzikos, daug ir ten kažkų knygų skaityti ir visą laiką tu suvokiai, kad tu nesugebėsi, tu neparašiai taip, kaip va, ten padarė kažkas, kaip padarė anas. O šitas variantas iš viso net nebuvo analogų man tokių girdėtų, kurių aš galėčiau su kažkuo lyginti, žinai, ten matuotis ir žiūrėti. Koridorius ilgas, angos sunumeruotos, ant langų iš lauko pritvirtintos grotos, kelios durys šarvuotos, kelios apklijuotos, oda apsilupusia, sienos išmozot, pirmą kurvą, kino, fakov, dm, satan, gavno, dar kart kino, vutank, liubofa, cdc, reno, lubos balintos, bet pajuoda, pas kažkas vila puodė, komisaras užuodžia, prie durų kreivai septinkė prihujarinta, komisaras padaužo kumščių nesipaina. Bet čia yra, na, labai kieta, sakyčiau, taip drąsiai, originaliai šauti. Ir man irgi klausant kilo va, tas klausimas, tarkim, o tu įsivaizduoji tą patį turinį kitokiu stiliumi? Nes aš pagalvojau, jeigu, žinai, perkreipi į pop stilių, tai iš karto galėtų būti miuziklas. Bet pavyzdžiui, ar tu įsivaizduotum, kad tokia medžiaga pasiduotų, na, kad ir, nežinau, punk roko dainai ar kažką panašaus? Įsivaizduoja alkūninį veleną atliekantį tokį. Ne, tai va čia tas ir yra, repo ir yra tas visas, kad yra labai dėkingas žanras, žinai, papasakot kokią nors gerą istoriją.
Aišku, gali tai būti ir labai geras tekstas parašytas. Pasakysiu atvirai, pavyzdžiui, Lietuvoje repo tekstų yra vienas žmogus, kuris rašo labai gerai, mes visi jį žino. Daugiau visi kiti... Jo vardas tai... yra iš S raidės, ar jo pravardė. Ta prasme, o visi kiti, aš man su visa pagarba viskas gerai, jie ten repuoja ir ten parenka geras metaforas ir dar kažką, bet man asmeniškai nėra klausyti įdomu. Tu nori, jeigu parašyti gerą dainą, gerą repo tekstą, tu turi būti vis tiek geras poetas. Tai geriau jau pasirinkti tokį žanrą, žinai, kažkokį, kuris papasakotų kažkokią juokingą istoriją, galų gale, nežinau, gali visą dainą keiktis, turbūt ir tai yra juokingiau, negu ten bandyti, žinai, kažkokį parašyti banalų tekstą. Bet aš nesakau, yra žmonių, kuriem patinka, yra, kurie, žinai, randa ir kituose tekstuose kažkokių įdomybių. Ir aš pats, kai kada išgirdęs, žinai, paklausau, ten, visai nieko parašė, ten gerai surepavo, dar kažką. O kitam žanrui aš neįsivaizduoju, nes, repas yra tas, kada tu gali labai daug teksto parašyti, bet parašyti tokį, pavadinkim, kūrinį ar kažkokį, kuris galėtų šiek tiek jau priartėti prie kažkokios audio knygos, aš nemanau, kad tai yra lengva, nes bent jau aš irgi susidūriau, kad tau labai sunku atskleisti tos pačius charakterius, įvykius, tau nupiešti visą kažkokią scenografiją, dar kažką, kitam variante, kai tu turi tam tikrą, kokį nors ten, žinai, roko dainoj 5 minutės, ten 3 priedainiai, dar soluotė, nėra šansų, nebent, tokį labai, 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 kur parašyti taip, kad klausytojas labai pats savo nusipieštų daug medžiagos už kadro. Žinai, aš atsiprašau, perprasiu, gal čia ir yra tas skirtumas, kad kai rašomos roko baladės, jose paliekama labai labai daug atvirų vietų, kad klausytojas pats prisigalvotų. O kai rašai va tokį tekstą kaip tu iš esmės gali veikti daug detaliau. Arba jeigu folkinė baladė, irgi ten gali ilgai rašyti, kaip ten tas Johnny's keliavo ten iš kur nors, jį apiplėšė banką, jį pagavo pakorį ir ten taip toliau, koks pasaulis neteisingas. Žiūrėk, o dabar aš norėjau patį kūrybos procesą truputėlį pasigilinti. Tarkim, sėdai rašyti, ar ne? Tai tu pradėjai susigalvos istoriją ir turbūt pradžioj girdėjai, ieškoji tekstinės išraiškos, ar ne? Aš noriu rašyti repo detektyvą. Įsivaizdavau, žinai, vėlgi, kadangi aš ir detektyvų skaitau, nesu ten mėgėjęs, kad vien tik juos skaityti, bet skaitau detektyvų, žinai, ten detektyvo klasikos, kai ten kokio nors šiuolaikinių, žinai, skandinavų ir taip toliau visus populiariuosius. Ne tas, kad ten ryju ištisai, bet man patinka detektyvo žanras dėl to, kad aš juos tą detektyvą perskaitau per 3 dienas ir tai yra labai geras laikas, žinai, ypač karantinų laikotarpiu, užmušti tą laiką, nes tu įsitraukia, jau geras, tai, norisi pabaigti ir tau tada, žinai, pamiršti telefoną, viską pamiršti. Iš karto tokį, galvojau, noriu parašyti detektyvą. Detektyvas kas yra? Tai, žinai, komisaras ir žmogžudystė. Tai iš karto, pirmą dalį kažkokį ten, žinai, pradėjau rašyti, kad kažkas kažką, bet aš neįsivaizdavau, kas toliau vystysis, kaip bus toliau, nieko neįsivaizdavau. Ar muzika padiktavo, ar kas, žinai, tai labai sunku paaiškinti, kadangi aš pats tuo pečiu metu ir rašiau muziką, pavadinkim, taip kūriau, kas yra repo, čia, žinai, atskiras dalykas, ką ten muzikos kūryba, ką reiškia. Tai aš klausiau labai daug tokių 70-ųjų, 60-ųjų visokių džiazinių detektyvinės filmų garso takelių. Kokią nors, ten instrumentalą, instrumentinę muziką ir visokių, žinai, ten tos vibrato gitaros, tremolo ir panašiai. Iš karto aš pradėdavau girdėti, aš nusempluodavau kokį nors gabaliuką, tempą savo pasirinkdavau, užsidėdavau tą, žinai, kokį gabaliuką tą ir pasileisdavau, jis man ten visą dieną, žinai, sukasi, ar ausinės, ar kažkur vaikščiodamas. Ir tokiu būdu aš pat kūriau tuos tekstus. Ir kadangi aš įsivaizdavau, kas irgi vis tiek, kadangi miuziklą šiek tiek įsivaizdavau, toks repo miuziklas, žinai, o miuziklas ar koks nors konceptualus albumas, aš norėjau, kad tam tikri motyvai visą laiką vystytųsi visą albumą, visas tarp visų dainų būtų kažkokia ryšanti medžiaga. Tai, žinai, kas nesiskutęs jo trečią dieną, kai tu nuolat apžiūrėjai. Ir kažkokios, žinai, frazės persimetinėtų. Ir man tas nesiskutęs jo buvo, repo yra visiems, jeigu kas nors, kam nors anksčiau sakydavo repas, tai visi iš karto jo. Net MTV jo reps vadinosi. Ir aš net pirmas mano pavadinimas šito, ką aš galvojau, tai turėjo vadintis detektyvas jo. Pirminė idėja. Toksai atsit kaip ir repo detektyvai.
Vėliau tenai pakeitėm pavadinimą. Buva, nenori turėti priešų, dar nepamiršęs antrankių ant riešų. Buva, nenori turėti priešų, dar nepamiršęs antrankių ant riešų. Buva, šiandien trečią ryto Lazdynų rajone. Aha, gautas pranešimas, kad rado moters lavoną. Komisarą išvertė anksčiausiai iš lovos, eina apklaus dabar kaimyno Buvos. Buvo gyvena būte priešai. Aha, žino, ką reiškia būt surakintais riešais. Mandagus ant stalo, nuo vakar likęs salus. Buvo moka priimti draugus. Buvo užkaičia seną arbatinį. Virtuviai plakatai maldinį sabatinį. Reklama kažkokio vazelinį. Marčelo Mastrojani. Iš principo, visą dalį, labai visą tą tekstinę nuotaiką, ritmiką ar dar kažką, tai be abejo diktuoja muziką. Bet repas yra tas dalykas, kad tau ritmikas svarbu, gal kažkokia ten tas grūvas pavadinkim ir tu pagal tą gali rašyti. Kiekvieną eilutę aš rašiau jau žinodamas. Ritmika, tempą, daug maž kūrinio nuotaiką. Ritmika eina kažkoks jau fonas mintyse ir tada pagal tai dėlioji tekstą, ar ne? Taip. Net ar buvai susigalvojęs, kad pavyzdžiui, nu, vat, šita daina yra pačio detektyvo pristatymas, to asmens ar ne, ten kita daina yra Vovos pristatymas. Tai yra, ar tą aštuonių dainų ciklą tu susirežisavai, ar scenarijų pasidarei? Kaip ne, tai? Nebuvo jokio scenarijos, nes didžiausiai bėda ir buvo. Aš atsisėdau rašyti, nežinodamas kas, ir aš įrašiau, pavyzdžiui, pirmą kūrinį, aš nežinau, kas bus antrame, kas bus trečiame, kas bus ketvirtame, net neįsivaizdavau, kuo baigsis ir kas bus pagrindinis. Čia ir buvo tas sunkiausias momentas, gal vis labiausiai išvargino, žinai, ir atmestinai pažiūrėta ir labai greitai aš viską išrišau, nes tiesiog ties penkta, šešta dalima aš supratau, kad man jau truputį atsibodo, nu, ta prasme, vis tiek tai daug laiko suryja ir vėl nežino, ką aš čia darau ir gal čia niekas nesigaus ir galvoju, nu, reikia kažkaip išrišti. Aš rašau jau ten tą septintą ar aštuntą dalį, septintą gal, nežinau, ir nu, jau turiu kaip ir baigtis kažkaip ir kaip čia dabar išspręsti tos viską išrišti, ir, nu, taip, bet tiesiog kad kažkaip paėmiau ir vat pabaigiau. Ir tiesa, kai aš kūriu viršelį, nebuvo to darašyta tokio apendikso, yra aštunta dalis tokia trumpų. Aš parodžiau visą tą nusinčiau viršelio dizainerį Zigmui Butaučiui, kuris yra, nu, žinomas knygų, kaip sakant, dailininkas. Perklausė, sako, je, bet tu nepabaigiai. Sako, nu, davai, pabaig kažkaip, nu, reikia kažkokios pabaigos. Aš sakau, ne, nu, lyg tai čia yra pabaiga, kažkokia, sako, nu, turi būti pabaiga, nu, kažkokia. Nu gerai, aš sakau, tai vat, susikaupsiu, dar parašysiu kokį keturėlį ir aš tada kažkaip pagalvoju, kad vat, galima tai pabaigti, lyg tai kažkaip taip pabaigti, kad nepabaigti. Faktiškai pabaigiai taip, kad dabar visi, kam patiko, nori tolimesnės dalies, nes niekas nežinia. Tai gali būti, visą laiką, žinai, vat, yra tas noras toksai pabaigti taip, kad žmogus nu, liktų lyg ir sotus, bet lyg dar kažko paskutinio šaukšto nesuvalgė. Žinai. Aš džiaugiuosi, kad liko toks įspūdis, žinai. Bet, sakau, didžiausia problema buvo dėl to, kad aš nebuvau to pasirašęs viso ant popieriaus kūrinio, galbūt nebuvau. Čia gal ir atviršiai gerai, nes dažnai nebuvo kažkokių dėlių problemų. Tiesiog sėsdavo ir rašydavo, nesilaikydamas kažkokio scenarijaus. Visą laiką galvojau mintį, kad jeigu kas grįšiu atgal ir perrašysiu. Kažkur kažką dadėsiu, paimsiu, bet iš principo man netgi rašant ten kokią penktą, šeštą dalį kažkokį įvykį iš trečios dalies diktuodavo nu, kažkokius tam tikras eilutes, tam tikrą persidengimą ir panašiai. Tai iš tikro labai džiaugiausi visu šituo darbu, man patiko tas, kad tu kiekvieną rytą atsikėlęs kažką, nu, stengiasi vis tiek rašyti, kažką rašyti. Nu, rašyti reiškia, kad aš, žinai, ten nesėdžiu prie popierų, pavyzdžiui, aš ten einu į vonį, į dušą, prausiuosi ir kažkaip man vis tiek tos eilutės dėliojasi, aš telefonį surinkinėju. Tai labai gerai tas, kad tu neturi ryte atsikelti ir galvoti temos kažkokios dainai. Pavyzdžiui, kokį nors rašai repo albumą su sindikatoriu, kas žinai, tu visai galvoji, apie ką turi būti kita daina. Ir tu gali penkis ten, žinai, savaitės vaikščioti ir ieškoti temos naujai dainai, kuri, žinai, būtų įdomi tavo, aktuali, žodžių sąskambė, kažkokio vežančio priedainio. O čia, nu, iš principo tau nereikia rašyti priedainio kažkokio, kuris ten užkabintų mases ir panašiai. Tai tu tiesiog vat, atsipalaiduoji ir darai viską savo malonumui. Iš vienos pusės lengvai labai rašys. O palyginus va, šitą tavo poetinį detektyvą, pavadinkim taip, su tavo romanu Turnė, tarkim, koks rašymo skirtumas? Ne tai, kad techninis rašymo skirtumas, nes aišku, ten romane reikia daug raidžių, pavadinkim taip, čia reikia viską koncentruoti. Bet ten irgi buvo toksai laisvasis rašymas, tai yra nežinojai, kas bus jiem toliau.
Nes man dabar įdomu, kurio tu tipo rašytojas esi. Ar tu esi vadinamas architektas, ar tu esi sodininkas? Ne, aš turbūt nesu architektas. Aš nežinau, kuo jis skiriasi, bet... Architektas nusibraižo, o tada užpildo. Sodininkas pasodina ir dirba su žirklutėm. Ai, nu tai ne, aš gal tada kaip architektas tuo atveju buvau, nes aš tikrai su turnė buvo, žinai, tai iš viso labai juokinga. Aš kelis kartus pasakau tą istoriją. Aš pradėjau rašyti, atsisėdau prie kompiuterio, pradėjau rašyti, surinkau, žinai, ten, nežinau, 10 000 žodžių ir pagalvojau, aš jau čia 2 dienas sėdžiu rašau ir kiek čia tų žodžių turi būti knygoje. Tai nuėjau į Google ir žinau, nu tikrai, kiek romane turi būti žodžių. Paguglino, pamačiau, kad 50 000, supratau, jau gal, nes čia užsiknys. Tada aš susidėliojau 10 miestų, ar ten neatsimu, kiek 9 miestai, nusibražiau žemėlapį, turo žemėlapį. Ir tada tiesiog aš galvodavau tam tikras situacijas ir jas pamažu ten į kiekvieną miestą įsodinau, rašiau, o po to, žinai, užpilčiau tarpus. Tai va tokiu būdu. Irgi realiai nežinodamas tiksliai, apie ką bus knyga, kodėl, ir ten pats ieškau prasmės tos knygos ir bandžiau kažkokią ją suteikti. Ten gal, žinai, po to man sakė, gal ir neturi būti jokios prasmės knygų, ta prasme, tiesiog gali būti istorija, nu, aš sakiau, gerai, nėra prasmės. Nes aš sakau, aš vėlgi, aš užaugęs ant tų, žinai, kažkokių detektyvų, nuotykinių knygų, kuriuose turi, žinai, kažkokią istoriją vystyti, įsitraukti ir gale ten tas, žinai, išsirišimas. Su šituo detektyvu gavosi taip atviršiai, kad aš nežinojau nieko, nežinau, ko baigsis, nežinau nieko ir tiesiog nuo pradžios auginau iki galo. Palikus lindinę, numero 7, komisarui nėr ką veik daugiau šitoj laiptiniai, masto tyliai, kaip čia subtiliai, įsipilti kavą 100 gramų degaliniai, rankos ant vairo, turi laiko, laisvės prospektai įpisa 5, bėgi nieks nemaišo, dar kart prasuka galvoj, kas sakė Irena, bando byloj, ištrauk įlą iš maišo, kiemai rajono, tamsios gatvės, pikti huliganai, net stoties kekšis, visi šnipždasi pusę lūpų, komisaras vaikšto ieško hipsterio su džemperiu fubu, nematė tokių rūbų, Dolce, Gabbana, Gucci, sako barmenus bare prie Radvilų rūmų, mėgstinis fubu, ne, ginasi bomžas, nusimyžęs šalia prezidentūros krūmų, už Seimo mūrų randa būdų, komisaras aplaus kažkokio deputato sūnų, yra bičias tok, nešioja džemperį fubu, barzda full capas, nenusivelka tų rūbų. Komisaras miesto legenda, gatvėj kaip žuvis vandenyje, komisaras miesto legenda. Tu ne tik išlaikai tą pagrindinę pasakojimo liniją, bet taip pat labai plačiai dairaisi. Pasakai, ten 7 kreivai prihujarinta, labai tas fainas grafiti, išvardyjimas ant sienų, visi tie kiti dalykai. Tu šitą metodą kitose dainose naudoji ir vis dėlto, kai kita, žodžiu, repus su sindikatu rašot ir taip toliau, tarkim, ar čia būtent buvo, vat, kad kadangi jau pasirinkai tokią nuoseklę istoriją, tai jau dirbai vos ne kaip su filmavimo kamera. Šiaip iš tikrųjų visą laiką kažkiek aš bandydavau tą, gal ten ne visą laiką atsiskleidžia ir ne visą laiką pavyksta, žinai, nes viena daina, tai, nu, jeigu tu pradėsi vardinti, žinai, aplinkui ten asfaltas šlapias ir nešlapias, tai tau greitai ten ir pasibaigs. Turi ten kažką daugiau pasakyti. Ir vėlgi, problema gal su sindikatoriu, kadangi, pavyzdžiui, 2 žmonės rašo tą pačią dainą, ar 3, nu, tai labai dažnai, jeigu daina, žinai, yra kažkokia, tam tikra, žinai, poezija, bandymas kažką pagauti, tu savo kažkokios istorijos jau ten jau lyg ir nelabai gali įterpti. Jeigu yra solinės dainos sindikatė, tai vienaip yra, gal ten kažką bandau. Ir tikrai yra tokių, kur, žinai, kažką bandau papasakoti. O visas tas mane visą laiką žavėjo, aš net nežinau, aš tai vadinu tokiu būtiniu realizmu kažkokiu, kai tu klausai dainą ir tenai girdi vat, situacijas, kažkokią aplinką, kada tau lengva pajaus, žinai, ar ten šiuo metu lyja, nelyja, žinai, ar pražydo ten gėlės ir ko jos kvepia. Ir aš net savotiškai kažkada galvoju, iš kur tas atėjo. Aš jaunystėje atsimenu, vat, klausydavau vat, tą patį akvariumą, žinau, kad tu mėgsti, man labai patinka. Ir buvo kažkokia daina, neatsimenu kokie, bet ten jisai vaikščia po Maskvą, ten Arbato gatvę ir taip toliau, ir jis taip važiai nupasakojo visą, kad man padarė tokį didelį įspūdį ir buvo ne viena, net vat, atsimenu viena pirmųjų sindikatų dainų, aš grinai iš to, šiandien aš einu per savo gimtą vietą Vilnių, dainuoja širdis, ten kažkas, čia didžiai gatveinu ir taip toliau, vat buvo tas bandymas užuomagos tokios pasakot, nes man labai patinka tas toksai, nu, kažkoks, vat, norisi įtraukti visą laiką į savo dainas.
tokių dalykų būtinių. Tavo žargono išmanimas, tas toks natūralus žargoniškumas, iš kur jisai ateina? Aš nežinau, žinok, šiaip aš pasakysiu, šiaip tai mes esam, žinai, nu, aš ir kultūringas žmogus, mano mama mokytoja, visi, žinai, bet aš žiūriu, galbūt daug, žinai, serialų savo laikų visokių žiūrėtų su rusų vertimu, rusiškų filmų gal kažkokių, žinai, ir šiaip kieme visas tas rusicizmas aplinkui būdavo, mes Vilniuje užaugę internacionaliniam tokiam. Ir mes vat, su draugais esam, kai važiuojame į tos visus koncertus ir taip toliau, tai nu, mes mėgstam, kai kada tikrai ir keiktis, ir mūsų aplinkui supa, bet mes labai puikiai suvokiam, kur tu tai gali daryti ir kur tu negali tą daryti. Prasme, aš nesu tas žmogus, kuris nukritus, pavyzdžiui, namie, ten sudužus podelį, nusikeikčiau. Nu, to man nebūna, nes nu, aš suvokiu situaciją, kada, ką tu gali daryti, ko tu negali daryti. Gerai, o dabar dar vienas dalykas apie pačią detektyvo atmosferą. Tu pasirinkai tokį, na, žodžiu, elementarus sovietinis daugiabutis, ten išgerianti moteriškė, taip toliau, tokia istorija, tokių padugnių pavadinkim. O nebuvo minties, pavyzdžiui, parašyti baltų apygaklių detektyvą su puikiais ponais, ten, kaip sakant, nekilnojamas turtas, ten dar kažkas ir panašiai. Kodėl būtent nuėjai į va tą tokio, na, truputį Černūchos variantą. Jo, aš suprantu. Agatos Kristi maždaug stiliaus. Net nebūtinai, čia galėjo, žinai, būti savotiškas, kadangi mes irgi patys kažkur vat, užkulisiuose triname, būna tų aukštuomenės narių, žinai, su kokainu, tai galima ir apie tokius parašyti, bet net nežinau, žinok, kodėl, kas, kaip, aš net visau, tas, pavyzdžiui, net Žirutis pats, net nebuvo idėjos, kad čia kažkas Žirūčio gatvė, Lazdynai atsirado natūraliai, Žirutį padiktavo. Dėl to, kad ieškojau Rimo viešbučių į Naručio, tai grįžo į gatvę Žiručio, va taip, žinai, atsirado. Čia nebuvo kažkokio iš ankstinio sumanimo, kad tas, sakau, dėl to labai tas poetinis rašymas labai dažnai netikėtai padiktuoja tam tikras situacijas. O kodėl pasirinktas toksai? Nežinau, galbūt vėlgi savo, kadangi darė tam tikrą įtaką vizualiai, dabar aš kaip galvoju, rašydamas man darė ta toks vat Nesbo, visas tas Haris Gulė ir, sakau, paskutinė knyga, kurią aš skaičiau čia prieš metus buvo Makbetas, visa ta tamsa tokia, kažkoks niūrumas, toks, tai aš taip vizualizavau kažkaip ir norėjau visą tą perkelti į savo tą, pavadinkim, detektyvą. Nors aš nesu kažkoks Nesbo fanas ir panašiai, aš ten, žinai, tiesiog aš turiu minėję, kad man patiko populiariuoju būdu, kaip pavadinkim, nu, kaip pateiktas visiškai tradiciškai, standartiškai, kaip ir visuose, žinai, tradiciniuose detektyvuose, ir aš norėjau tokį sukurti labai žiauriai tradicinį, su labai tradiciniu viršeliu, tokiu, žinai, kaip vat, visi žmonės įsivaizduoja chrestomatinį tokį detektyvą, kuris, žinai, geria, mušasi toks, nu, bent jau aš pat įsivaizduoju tokį chrestomatinį detektyvą. Nu, realiai, žinai, net Holivudas, jeigu daro Sherlocką Holmesą, tai jis irgi daro tokį, kuris geria, mušasi ten ir daužosi. Nu, visai kitokį. Tai aš pat irgi tokį, žinai. Humphreys Bogartas ir visi kiti, žodžiu. Jo. Aha. O įsivaizduoji, tarkim, jeigu vat šitą iš tiesų dabar vat leidikla, kuri išleido turne, ateina, sako, kastyti, duok dabar tekstus, padarysime grafinį romaną, pavyzdžiui, norėtum? Man atrodo, puiki medžiaga. Aš net ir kažkaip ir galvau, kaip jį reikėtų išleisti ar kas, tai aš galvau tą YouTube sudėti, žinai, pavadinkim irgi kaip grafinį romaną su kažkuo, kas ten jį užpildytų vaizdus ir panašiai. Be abejo, aš visiškai už ir visiškai sutikčiau. Vienintelė bėda, kad aš nelaikau tai kažkokiu labai stipriu kūriniu, kuris galėtų, nu kažką ten realiai turinio tokio, kaip jeigu ten viską išvartai, bet tu žinai, kad kalbos ir dialogų kažkokių įrimo ir muzikos, kurią man beje padėjo sukurti Giedrius Nakas ir Justinas Žilys, du puikus muzikantai, kurie, tai be jų viso, nu, realiai ten istorijos tokios kaip ir nelabai yra, nu, kažkokios įdomios įtraukiančios ir kad ten visą tai išvystyti į tą, kad be muzikos ir be to viso repavimo, kad jisai būtų įdomus, aš nežinau, ar tai yra įmanoma. O šitas klausimas man irgi visą laiką yra įdomus, kiek apskritai dainų tekstai važiuoja be melodijos, be vatos nešančiosios dar antros dedamos. Dažnai taip yra, kad atrodo yra labai labai gera daina su labai geru tekstu, bet jeigu tu visiškai pabandai atsiriboti nuo melodijos ir perskaityti vien tekstą ir pamatai, kad iš esmės nelabai ten kas gero yra. Bet man Žerutėje tai labai daug atrodo gerų dalykų. Aš pats pagalvau, kad
jeigu būtų galima perskaityti vien tekstus, įdomu būtų, koks būtų įspūdis vien tekstus perskaičius. Aš suprantu, kad ten labai tokie tie pasikartojimai repiniai yra labai charakteringi ir jie labai labai daug duoda atmosferos. Bet vis tiek, man atrodo, koksai grafinė novelė išeitų, jeigu va, čia klauso, tarkim, mus kas nors iš dailininkų, tai pagalvokit, kaip sakant, pagalvokit. Ja, aš tai visą laiką už, be abejo, žinai, kad tik tai žmonės kažką darytų ir kad tik tai veiktų ir kad kuo daugiau būtų įdomesnės medžiagos, nes nu, Lietuvoj, aš nežinau, aš pats nelabai įdomiuosi, bet nu, trūksta. Kaip greičiausia, surastus du patrulius lengviausia, dispečeris per aciją užklausė, tėlekė pilaitint, kur kebaba duoda skaniausia. Prašvito, birželis, 6 ryto, komisaras lekė, 102 man spydo. Jesinskio koštuto žiedas pedagoginio vos nenupisa su golfu geltonu klevo mokinio. Tai Kempilaitės rajone, kebabų kiosko šone, priparkuota tarnybinė policijos škoda. Viduj du patruliai, groja Rock FM radijas, ant kelių ir švarko česnakinis padažas, tas kur prie vairo mažiau išsitepęs. Komisaras ištraukė ir parverčia jį ant žemės. Ta, kur daugiau išsitepęs, kol nustebęs, surakina mašinui, nes būtų slidęs stepęs. Komisarui reik turėti daug kantrybės, komisaro kantrybė tampo bjaurybės, komisaro kantrybė tampo bjaurybės, bet kumščiam... Galbūt baigėmėjai tokio bendresnio pobūdžio klausimai. Tau apskritai, kas yra gera daina? Kaip tu apibūdintum santykis teksto, muzikos? Žodžiu, kada tau atrodo, kad daina yra gera? Ir aš šiuo atveju kalbu būtent apie dainą, kuri yra su tekstu. Aš nekalbu apie tas dainas, kurios išvažiuoja vien ant muzikos. Bet būtent ta daina, kuri tą tokį vos nesenovinį patirties pernešimo funkciją vos netlieka. Mano bėda gal yra aplamai mano kartos vat, visų klausytojų. Ir kas mes nesam, nemokam anglų kalbos, tai gerai. Nemokam, žinai, kitų užsienio kalbų, apart lietuvių kalbos ir rusų kalbos. Tai vien tik tai tas mūsų apriboja mūsų klausimą labai. Aš suprantu angliškai, dienai, žinai, nu, tą elementariją, žinai, šneka kažkokią. Aš galiu klausyti dainas, aš suprantu, apie ką ten dainuoja, bet mano supratimas yra Google Translatoriaus lygį. Kai pat išverčia Google Translatorius tą dainą, tai panašiai aš irgi ją tai perprantu. Dėl to, žinai, mano bėda yra, kad aš galbūt neturiu pojūčio. Bet gerai, mes galim imti lietuviškas ir rusiškas. Tai manau, rusiškas dainos... Labai klausydavau, mėgdavau savo laiku, po to, žinai, atsirado ta, nu, vidinis kažkoksai. Aš stengdavausi, vat, jeigu klausy dainą kažkokią dėl teksto, tai realiai aš klausydavau nebent kažkokias rusiškas dainas, nes lietuvių kalboje irgi nenoriu nieko įžeisti ar ką, bet, nu, mes neturim labai daug gerų rašytojų dainų, pavadinkim, ar kas. Nes man, nu, sunku surasti tą dainą, kuri, žinai, savo tekstu paveiktų mane. Yra dainų, yra autorių, kada gražiai suskamba ir tekstas su muzika, ir tikrai tu klausai, ten, pavadinkim taip, širdį virpina, pagauna. Bet sakau, aš didžiąją dalį va tokių dainų, kad ten su tekstu aš klausydavau rusų kalbą. Ir vėlgi tai buvo tas, turbūt, rokas, pavadinkim, toksai koks nors. Ir va tas pats akvariumas, ir Čečerinas savų laikų, galbūt ten Mašai Medvėdi, dar kažkas va tokių įdomesnių buvo. Bet vėliau aš kažkaip užmečiau tą klausimą rusų kalbą, rusiško repo kažkiek klausydavau. Yra ten irgi įdomių autorių ir šiais laikais, ir kuriais gali, žinai, žavėtis, kaip jie, gal jų tematika pasirinkta, tai gali nepatikti. Pavyzdžiui, tas pats va, Basta yra toksai, kuris, nu, galbūt gali jo fiziškai nepriimti, gali nepriimti jo tematikos, gali nepriimti, tai bet, nu, tu jį klausai, kaip ant kiek jis meistriškai sugeba visą tą marozišką kultūrą. Galbūt jis ir pats Morozas, aš niekada nesigilinu perteikti į dainas, žinai. Kaip tai Visockis visas... šitą blatną kultūrą perteikinėjo. Nu jo, tada, žinai, tai va, tas pats Visockis irgi tenai kartais tekstus užsidėkau. Sakau, kaip jie, man atrodo, tokiais paprastai žodžiais jis sugeba, žinai, ten aš daug jo nežinau, ten kažkas būdavo užsidirgau, kaip tai galima. Nu, atrodo, paprasti žodžiai viskas yra, bet nu, va, tu klausai ir tiki, žinai. O lietuviškai nedaug aš tokių esu girdėjęs. Tai aš didžiai dalinėsiu tas, kuris, žinau, klauso muziką. Man Siguros, pavyzdžiui, yra, kurie dainuoja savo išgalvotą kalbą, gal islandiškai, aš ten tikrai nežinau, man yra puikios dainos lygiai, taip pat, žinai, ten, ypač kai tu užaugęs ant metalo kažkokios muzikos, metalo muzikoje, tai ten, žinai, tekstai yra tokie nelabai svarbus. Tai man va, tas va, yra, dainom yra su žodžiais sudėtingiau.
labai reiklus savotiškai esu tam tikrą prasme, bet... Nu. O tu, tarkim, kai savo kūrybą rašai, tu iš kažko galvoji, kad tu iš kažko mokaisi, ar vis dėlto tai yra labiau intuityvus procesas, tiesiog visa ta muzika, tuos tekstus, kuriuos perklausėjai, tiesiog tavo galva pervirina ir tada jau atsiranda, na, kasteto stilius. Ne, be abejo, aš labai daug iškomogęs ir tą patį, žinai, ir anglišką repą klausydavau, rusišką ir lietuvišką, tu kartais girdi, žinai, girdi, kaip jie dėlioja žodžius, galbūt stengiasi nuvokti tam tikras frazes, netgi ir anglų kalboje tam tikras temas, galbūt, žinai, aš nežinau, kiek vadinti tai mokymais, sėkimų kažkokiami, kiek tai vagystėmis, ten atvirai, ta prasme, tu temų nepavoks ir atvirai, žinai, kažkokų žodžių nepavoks, jau labai, nu, ketint, jie ten savai primuoja, tu savai, bet be abejo, tai visą laiką buvo mokymas. Aš pat, žinai, iš kur atsirado tas, aš niekada negalvojau, kad aš galėčiau ten repuoti, žinai, ir tuo aukštų balsų, tokiu, nu, savotiškai gėda, žinai, nu, kas yra, bet mano jaunystės, vaikystės, viena mėgimiausių grupių iš tų repo buvo Beastie Boys, o jie ten visi trys spiegė. Tai man taip kažkaip, aš iš jų labai daug stengiausi išmokti, kaip jie ten rėkia, apie ką jie rėkia, kodėl rėkia. Ir be abejo, kad visą laiką labai imliai reaguoja. Aš lygiai taip pat, kaip kokias nors, žinai, ar knygą rašydamas, ar kažką, ar ten, nu, tu siurbi į save visą tą kažką, nu, iš ko pasimokyti galima būtų. Bet kažkokių kursų, masterklasių, kurseros, ne. Galėtum, tarkim, tiesiog pabaigai tris lietuviškas tau labiausiai patinkančias dainas pasakyti. Tris, keturias, penkias, dvi, kaip pas pasirenki, bet vat kas tau atrodo, tai gali būti ir sindikato dainos, tikrai nėra, žinai, dėl to jokios problemos, tiesiog, na, tavo, kad taip skonis maždaug būtų aiškus. Oi, ne, muzikinis skonis? Ne, labiau pajautimo skonis. Tai yra, man pagrindinis klausimas yra, kas yra gera daina? Mm. Toksai pagrindinis klausimas, kurį aš sau labai dažnai keliu ir man bet įdomu, kas yra kitiem žmonėm. Yra gera daina. Irgi dabar sunku labai atsakyti, bet taip impulsyviai galvoju, kas man būdavo, kad padarė įspūdį. Tai be abejo, iš sindikato, tai vat, pavyzdžiui, nu, Svaras yra super lyrikas ir taip toliau, ir turbūt vienas geriausių Lietuvoj, jeigu ten pasaulyje žiūrint, nežinau, nu, nelyginti, jis yra parašęs gerų dainų, ne viskas, bet yra parašęs gerų dainų. Tai kokia nors muzika, kuris saugo, pavyzdžiui, klausydavo ir galvodavo, įsilegdėjo, nu, kaip įmanoma tai parašyti, nu, super tenai yra, gal ne viskas, bet tikrai labai patikdavo. Koks nors, pavyzdžiui, dar iš tokių, kur tekstus rašydavo. Man labai stau, kadangi man patinka primityvizmas, bet kai iš primityvių žodžių sugeba kažką sujungti, aš dabar neprisiminsiu tos dainos, bet aš kažkada, žiūrėdamas per teliką Mikutavičių, ir jis dainavo Aš labai myliu Lietuvą. Tokia daina buvo. Galbūt tematika, žinai, ir bandai. Tai labai, labai žinoma daina, aha. Ne, tai žinoma, bet aš neatsimenu, kodėl, bet aš atsimenu, aš tą klausydamas dainą per teliką ir kaip jisai pasakojo, kad aš ten einu laiptinį, atidarau pašto dėžutę, ten išimu kažkokią sąskaitas ir tai primityviai rašydam, bet suprant, man gražu, aš klausau ir ta daina tikiu ir galvoju, bet aš norėčiau tai parašyti, aš 100 kartų bandęs, bet nu, aš nesugebu tai parašyti, nu, va to tokio. Tai, tad, nu gerai, dar, Svaras Mikutavičius, kas dar? Vieną dar kokį. Vat, iš tų paskutinių, ką aš klausiau, tai man labai patiko Baltas Kiras. Buvo geras dainos, kur šiaip visiškai nesąmonė, tekstai absoliučiai absurdiški, bet aš dabar vieną dainą tekančiom upę, man tiesiog kaip baltos eilės užlimpa ant muzikos, vadinkim taip. Ir man nieko nereikia prasmės, nereikia kažkokio, ir nereikia tų kažkokių įmantrių simbolių, žinai, ten, nu, vat kažkokios tokios paprasti dalykai, žinai, ant muzikos. Man, kaip sakau, kaip siguros klausydamas, tu gauni tas frazes kažkokias, geras balsas uždėtas ant geros muzikos, nu, vat, ir man gražu. Tai ką, tau ačiū labai. Ačiū tam. La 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 la
kameroj stovi dvi kėdės vienas stalas pareigūno rankoj smilksta storas cigaras įtariamasis surakintas po akim fanaras faras galvoja gal čia jau finalas įtariamasis slidus kaip žaltys antrankį ranką rangosi kaip ungurys prašo parūkyt snukis ištinęs sunkus seilės ryt komisaras jau pradeda pykt geras faras blogas faras geras duoda parūkyt pizdai negeras geras faras tas komisaras būna pisa bobas būna daužom nesiskutęs jo trečią dieną jo įtariamasis dreba vieno žvilgsnio jo nesiskutęs jo. Ačiū, kad klausėte. Čia buvo podcastas apie dainas, dainos, kurias dainuojame, ir aš, Justinas Žilinskas, kalbinau Kastytį Sarnicką arba Kastetą apie jo repo detektyvą Žėručio gatvės byla. Jį galite susirasti visose muzikos platformose, paremti kūrėjus sunkiu karantino metu ir iki kitų susitikimų.